pristatome jums muzikinę lovų kolekciją. Mėgaukitės harmoningų poilsių. Lonas. Komforto meistrai. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Lietuvos dvarai ir aš jos vedėja Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Vilniaus. Esu šalia Vileišių rūmų ansamblio. Tai 20 amžiaus pradžios pastatai su neobaroko ir moderno bruožais. Rūmus pasistatydino žymus Lietuvos visuomenės ir kultūros veikėjas, rašytojas, inžinierius Petras Vileišis. Na, o rūmų architektas buvo tuo metu Vilniuje gyvenęs Augustas Kleinas. 20 amžiaus pradžioje Antakalnyje, šalia Švento Petro ir Povilo bažnyčios, iškilę Vileišių rūmai tapo ne tik architektūriniu šedevru, bet ir atgimstančios modernios lietuvių tautos kultūros židiniu. Šiuose rūmuose pildėsi svajonės. Po ilgų lietuviškos spaudos draudimo metų buvo išleistas pirmasis lietuviškas dienraštis, atidaryta pirmoji dailės paroda, sukurta lietuvių mokslo draugija, įsteigtas didelis lietuvybės židinys. Petro Vileišio dėka čia susipinė svarbių asmenybių ir istorinių įvykių pinė, bet apie viską iš eilės. Reiktų žinoti, kad Petras Vileišis tai buvo vienintelis toks lietuvių milijonierius 20 amžiaus pradžiai, kuris atsivežė iš Rusijos statybų, geležinkelių, tiltų beveik milijoną Rusijos rublių. Mes dar buvom mokomi, kad karvė kainuodavo 5 rublius, tai galite įsivaizduoti, taip, kokios tai sumos. Ir Vilniui pirmiausia pasistatė geležies fabriką Panerių dabartiniai gatvėj prie geležinkelio, kad galėtų tas metalinės konstrukcijas geriau transportuoti ir atsivežti medžiagas. Na ir jau pagyvenęs viešbutį keletą metų Gedimino prospekte, 8 kambarių bute. Na, galų gale apsisprendė ir pasistatė šitos rūmus. Tuo metu Gedimino prospektas buvo tuščias dar. Visas naujamestis statėsi. Ir jisai kažkodėl pasirenka čia. Aišku, labai graži vieta. Šlaitas su vaizdu į nerį. Petro Povilo bažnyčia šalia. Nu, jau Petrui priklauso būti prie Petro Povilo. Taip. Na, o man atrodo svarbiausia ir tokia tikrai to turėjo būti tokia mintis, kad per visus faktiškai langus pietinės pusės Petras matė Gedimino pilį. O tai buvo Vilnius ir Gedimino pilis, tai buvo jo tokios, na, viso gyvenimo tikslas. Vilnių vėl padaryti lietuviškų, istorinė praeitis buvo labai jam svarbi. 1904-1906 metais šie rūmai buvo pastatyti ant specialiai jiems supiltos terasos. Šie ansamblis sudaro šeimos rezidenciniai rūmai, gyvenamasis namas netoli gatvės, ūkinis pastatas ir tvora su vartais. Petras Vileišis, įsigaliojus 1904 metų caro įsakymui panaikinti lietuvių spaudos draudimą, tais pačiais metais gavo Vilniaus gubernatoriaus leidimą steigti spaustuvę ir įkūrė dienraštį Vilniaus žinios, kurio brandolį sudarė kultūrininkų žiedas – Petras Vileišis, Jonas Jablonskis, Povilas Višinskis, Gabrielius Landsbergis Žemkalnis ir kiti. Petras Vileišis, baigęs rūmų statybą, dienrašio redakciją su spaustuve perkelė į savo rūmų ansamblio gyvenamąjį namą šalia gatvės. Čia yra vadinamasis pastatas prie gatvės, kuris buvo skirtas visuomeniniam reikmėm, arba, pavyzdžiui, buvo galima jį nuomoti atskirais butais per visą aukštą. 6 kambarių butai. Pagrindinė laiptinė yra iš gatvės ir pagrindinis įėjimas irgi buvo iš gatvės. Knygos Vileišių rūmų ansamblis Vilniuje autorius, Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto leidybos centro vadovas Gytis Vaškelis pabrėžė svarbiausius kultūrinius įvykius, kuriems buvo lemta įvykti šiuose rūmuose. Vienas jų – pirmoji lietuvių dailės paroda, kuri apjungė ir profesionalius dailininkus, ir liaudės meną. Ta paroda mums yra labai svarbi. Ir svarbi tuo, kad iš tikrųjų čia aplinkui susivienijo ne tik tuos politiniais kontekstais, apie kuriuos mes daug šnekam,
Bet čia pirmą kartą į vieną vietą suėjo mūsų kultūrinis potencialas, kuris buvo tuo metu. Buvo renkiami eksponatai iš visos Lietuvos. Ir patys jie vežė ir žmonės siuntė. Ir netgi profesionalių dailininkų, kai kurie darbai stovėjo ar kabėjo be jų žinios. Entuziazmas buvo didžiulis. Pirmoji parodoj pirmą kartą buvo eksponuojami Mikalojaus Konstantino Čiurlionio paveikslai. Ir jie ir buvo, sakykime, šių dienų akimis patys svarbiausi. Nors tuo metu didžiausia parodo žvaigždė buvo Varšuvos dailininkas ir Čiurlionio mokytojas Stabrauskis, ar Stabrovskis, kaip lenkai sako. Rimša, kuris su Žmuidzinavičium buvo vieni iš pagrindinių organizatorių šitos parodos, yra pasakojęs, kaip jį vieną kartą vos neprikūlė viena ponia, kurios jis paprašė kaišytinės prijuostės, kurie jam labai patiko. Jis paprašė, sakė, ponia, jūs man parduokit. Žodžiu, vos negavo į kailį. O kodėl? Na, tai moteris manė, kad prie jos priekabiauja. Okay. Prašau, nusimti gal. Ir ta paroda visą Vilnių sujudino, lenkai irgi sukrūto ir puolė daryti savo parodas. Grįžkime prie rūmų architektūros. Šiandien Vileišių rūmai – tai architektūrinis šedevras, turintis neobaroko ir moderno bruožų. Rūmai išliko nesugriauti per visus karus ir kaip prieš 100 metų šiandien puošė Vilnių. Ar žinojote, kad Vileišių rūmų statybos metu buvo pritaikyta ne viena inovacija? Tai vieni pirmųjų pastatų Lietuvoje, kurių statybai buvo naudojamos tokios medžiagos kaip cementas, betonas, gelžbetonis. Pasak senųjų vilniečių, kalkės čia buvo skiedžiamos ne vandeniu, o separuotų pienu. Akmenis pastato pamatams buvo užsakyti ir tašyti Suomijoje, plytos čia naudotos rinktinės, sako, kad Petras Vileišis koklių puošybai skyrė net svarą aukso. Stogo danga yra išlikusi autentiška. Bokšteliai, kurie dengti cinkuotos skardos plokštelėm, jos kol kas yra autentiškos, jau 120 metų, jau 115. Iš toliau matosi ventiliaciniai kaminėliai variniai. Irgi buvo didelė naujovė, krosnių kaminai buvo metaliniai, ar variniai, ar metaliniai su ketaus galvutėm. Žodžiu, ne tik mūriniai, kaip iki tol Vilniuje buvo, tai irgi buvo tam tikrai didelė inovacija tuo metu. Vileišių rūmuose inovacijos buvo taikomos ne tik ant stogo, bet ir po žeme. Petras Vileišis čia įrengė visiškai naujo tipo kanalizaciją su biologiniais valymo įrenginiais. Tai buvo naujiena ne tik tai Vilniuje, bet ir visoje Rusijos imperijoje. Ja įrengė Gudkovo firma. Ir dabar mes galim tiesiog pasižiūrėti tą originalų išlikusį dangtį. Tai čia tas yra originalus, jis dar nuo tada likęs? Absoliučiai. Viskas užrašyta, firma Gudkova. Jis iš principo yra veikianti, jeigu ją vėl prijungtume. Čia sutekėtų visos nuotekos, nusistovėtų. Dabar dar galėtume bakterijų įberti, kaip visi beria. Ir vanduo, kuris čia nubėgdavo žemynį sklypą. Švarus. Ir jau užsirpti reikdavo labai nebedaug. Todėl pastate galėjo būti, kaip architektai ilgai sakydavo, water klozetai, reiškia klozetai su vandeniu nutekančiu. Buvo vonios ir na, ta legenda, kad ponia Vileišienė buvo pirmoji moteris turinti asmeninę vonę, man atrodo, jinai turi pagrindą. Ir tai dar ne viskas. Ponia Elena Vileišienė rūmuose galėjo mėgautis ne tik vonios kambariu, bet ir elektra, kuri buvo ką tik atsiradusi Vilniuje. Skirtingai nuo kitų dvarų ir rūmų, šie yra itin gerai išsilaikę, tad keliaukime į vidų ir pasižiūrėkime, kaipgi viskas atrodo iš arčiau. Tik įžengus į reprezentacinius rūmus, maloniai nuteikia ramių spalvinių tonų lipdiniai, autentiškas milžiniškas metalinis šviestuvas, kuris buvo nukaldintas Petro Vileišio geležies dirbtuvėse ir padovanotas įkurtuvių proga, bei nepaprasto grožio cilindro formos autentiškos krosnys. Viskas yra likę taip, kaip ir buvo. Iš esmės, mes matome tą vaizdą, kuris buvo tuo metu ir spalvinį. Durys yra originalios, grindys, plytelės yra originalios.
Palestinoje gamintos. Šių rūmų puošmena tai buvo 28 krosnis. Iš jų dabar yra išlikę 13. Tuo metu vis tiek Suomija priklausė Rusijos imperijai. Ir Turku mieste buvo puikus koklių fabrikas. Jeigu išlupsim koklį, rasim jo antspaudą. Tik čia ta problema, kad kol neišlupi, tol nematai, negali suprasti. Tai architektai mūsų ilgai spėliojo, iš kur tos krosnis, ir buvo atvažiavęs profesorius Radenkovas iš Peterburgo, kuris tokiomis krosnėmis labai domisi, jis atvežė ir knygą išleidęs, ir net atvežė katalogėlį, kur visos krosnis, kurios čia yra, jos yra numeruotos, turi savo pavadinimus, ir būtent šitos, kurios foje stovi, jos daugiau jų niekur pastatytų nėra. Jos yra labai elegantiškos, gražios, bet matyti dėl brangumo jų nestatydavo. Žodžiu, šitoj vietoje mes tikrai turim labai, na, tam laiku prabangiai įrengtą interjerą, ir šiais laikais jis dar kelia susižavėjimą, ir iš tikrųjų visi klausia, ar čia taip ir buvo. Na, labai sunku patikėti, tiesiog, kad ir šitaip viskas išsilaikė ir vis dar tikrai labai prabangiai atrodo. Ir čia laiptai, kurie veda į antrą aukštą, balto marmuro išklijuoti, irgi turi savo istoriją. Petro žmona skundėsi draugiam, kad sako, ir taip jau pinigų nėra, o Petras sumastė dar marmurinius laiptus pasidėjo. Ir visi kiti laiptai, kurie yra šitose rūmose, yra cementiniai. Bet čia reprezentacinė į antrą aukštą, ir tikrai atrodo, kad jie, na, be jų šitas pastatas būtų visiškai kitoks. Vileišių rūmuose gausų detalių, kurios stebina ne tik savo estetiką, bet ir atlikimo manierą. Esame vakarinėje svetainėje, ir turbūt vienas įdomiausių dalykų man, kurių niekur nemačiau, nei viename dvare, kiek pažinėjom visur, tai yra dekoracijos. Įėjus atrodo, kad čia yra medis, bet čia yra gipsas pieštas ranka, taip? Šiuo atveju medžio yra inkrustacija imituojama, ir tai iš tikrųjų yra, kiek suprantu, istorinis dalykas. Tuo metu taip tiesiog buvo dirbama, ir nemanau, kad dėl to, kad kažkaip trūko pinigų ar kažko kito. Dar viena inovacija, kuri leido Vileišių rūmams išlikti kokybiškų pastatų iki šių dienų, yra metalinės sijos, kurios buvo naudojamos perdangų gamybai ir apie kurias buvo sužinota tik renovacijos metu. O parketas, kuris yra visose rūmose, irgi yra skydinis, kai kur inkrustuotas, kai kur ne, bet mirkyto ąžuolo ir tikrai sunkiai pasiduoda tvarkymui. Viskas yra originalu, ir net langų rėmai ąžuoliniai buvo vežami restauruoti, ir yra, na, vis tiek išlikę yra originalus. Šioje svetainėje galima susipažinti su kitokio modelio Brunhildos krosnimi, kurios viršutinę dalį puošia moters figūra. Šitoj svetainėj vakariniai kaip tik vykdavo jau pagrindiniai priėmimai. Yra išlikę vizitinių kortelių, kadangi Jono Basanavičiaus archyvas pas mus yra visas išlikęs, tai per mokslo draugiją. Tai ten vizitinėse kortelėse Vileišio ranka įrašyta: Jonai, kviečiam pietų. Na, reiškia, viskas čia vyko, ir vyko pakankamai ilgai. Tai čia tokia gretinėlė rinkdavas. Na, tai kiek jūs čia sutalpinsit žmonių, jau tik gretinėlė. Pirmajame rūmo aukšte buvo įkurdintas ir garsusis Elenos Vileišienės buduaras. Čia buvo buduaras, taip? Galėtume taip sakyti, tai yra jungiamasis kambarys tarp dviejų svetainių, ir jau vien iš to, kokia čia stovi krosnis secesinė, iš tikrųjų išskirtinė ir viena, galima spėti, kad čia yra mylimai moteriai sukurtas kambarys, ir iš tikrųjų jis labai subtiliai įrengtas. Šiame kambaryje viskas itin puikiai dera. Sienų ir lubų raštai atkartoja krosnės raštus. Šituose rūmuose tai yra tikrai gražiausia vieta. Iš tikrųjų manoma, kad čia buvo ponių pasitvarkymo kambarėlis. Pietinė, bene puošniausia rūmų svetainė, išsiskiria itin prabangiai auksu dekoruota lubų rozete, moderniu šviestuvu, dviem baltomis jau kitokio modelio krosnimis su centriniu dekoro elementu. Antrojo rūmų aukšto kambario išdėstymas yra labai kompaktiškas. Jis puikiai pritaikytas Petro Vileišio šeimai, kurioje augo 6 vaikai. Daugiau atvejų tos patalpos nėra labai didelis, tik tai po vieną didelį kambarį. Žodžiu, labai ergonomiškai išnaudota erdvė. Na, ir čia daugiau jau gyveno šeima, jau faktiškai nelabai ką leisdavo į antrą aukštą.
Antrame rūmų aukšte dar daugiau šviesos. Langai atsigręžė į Gedimino kalną, kas buvo itin svarbu Petrui Vileišiui. Kambarius puošia baltos krosnis, o dekoravimo detalėse gausu augalinių motyvų. Trumpam persikelkime į gyvenamąjį namą, kuriame saugomi rūmų ansamblyje rasti unikalūs to meto įrengimai. Esame viename iš kambarių, kuris yra, na, toks savotiškas muziejus. Tai papasakokite, kokiugi čia unikalių dalykų turite. Tai vienas iš jų turbūt būtų labai įdomus garso įrašymo įrenginys vaškinių volelių. Tokį volelį užmaudavo štai čia. Čia vat yra mikrofonas, čia dabar mūsų žvaigždės galėtų tokį mikrofoną dainuoti. Ir nešiotis tokį vat įrenginys, yra be laido, nereikia nei baterijų, nieko. Ir ką tada darydavo? Ir sukdavo rankenėlę ir kaip plokštelės principu įbrėždavo griovelius. O čia yra dar vienas šviežiai atrastas šviesos įrenginys su dėžutėmis, su stiklinėmis skaidrėmis spalvotomis. Aš net nežinau, ar jis buvo Vileišių. Aha. Galėjo būti kažkieno iš tų, kurie čia gyveno. Taip. Jis statydavo čia skaidrę, pasistumė remelis, statosi kita, skaidrės keičiasi, ten dega žvakė. Ir projekcija, tarp kitko, esam vieną kartą žiūrėję, visai neblogai visą tai atrodo. Vileišių rūmų istorija ypatinga. Čia vyko svarbus susitikimai, diskusijos, padaryta daugybė svarbių Lietuvai sprendimų. Istorija yra tikrai įvairi. Ir nuo jų pastatymo iki dabar, čia iš esmės, kaip sakau, buvo tokia lietuviškumo citadelė. Ir lietuviai tikrai stengiasi išlaikyti tos rūmus savo rankose, nes jau 26 metais, kai Petras Vileišis mirė, ir vėliau ir žmona už kelių metų, na ir užvirė kova dėl šitų rūmų. Nes buvo dvi draugijos, Ryto draugija ir Lietuvių mokslo draugija, kurios abi tikėjosi iš Lietuvos, kad jų vardu bus nupirkti šitie rūmai. Žodžiu, buvo pinigai pervesti Ryto draugijai, kuri tuos rūmus oficialiai nupirko, sumokėdama čekiu. Ir jie čia įsikūrė jau 31 metų vidury, o 32 metų sausio 12 įvažiuoja 52 vežimai su Lietuvių mokslo draugijos turtu, na, kuri simbolinę sumą išsinomavo dalį pastatų. Ir taip abi draugijos iki pat sovietų atėjimo čia buvo. Šiandien čia įsikūręs Lietuvių literatūros ir tautosakos institutas, kurio bibliotekoje saugoma per 290 tūkstančių įvairių dokumentų. Didžiausias bibliotekoje yra knygų fondas, kuriame beveik 114 tūkstančių knygų. Aušra, daug girdėjome apie istoriją šių rūmų, šio dvaro, kaip čia visi gyveno, koks gyvenimas virė, kiek daug visko vyko, bet kuo ši vieta gyvena dabar, kas čia yra šiandien? Na, mes esame paveldėję nepaprastai didelius lobius ir, na, turime iš tikrųjų labai daug darbo, nes keletas mokslinių skyrių tyrinėja lietuvių tautosaką. Ir tarkime, na, lietuvių tautosakos archyve yra šitiek dainų, pasakų, įvairiausios kitos medžiagos, kad įsivaizduojate, yra išleisti jau 25 didžiuliai tomai dainų ir dar dainos nesibaigė, jų dar bus. Yra leidžiamas pasakos, patarlės, myslės. Taigi, na, iš tikrųjų, vienas darbo baras iš tikrųjų yra, na, darbas su tautosaka ir mūsų yra labai didelė svajonė, kad mes galėtume tai, ką turime, na, archyve, saugyklose, suskaitmeninti ir parodyti, na, žmonėm, kad galėtų tiesiog prisijungti prie duomenų bazės ir viską matyti. Tai va, tai greta tautosakos tyrinėjama mitologija, einama į seniausius Lietuvos kultūros laikus. Na ir taip galime eiti iki senosios Lietuvos literatūros, kur yra daugia kalbė ir mūsų mokslininkai turi mokėti ir senoje lotynų, ir graikų senoje kalbą, ir lenkų, ir vokiečių. Ir taigi, na, sakyčiau, senąją Lietuvos literatūrą tyrinėdami tikrai mokslininkai, na, jie dirba pasaulio archyvuose. Šiais metais Vaida Šeferis Berlyno archyve surado, na, nuostabius dalykus. Kristijono Donelaičio autografus, rankrašius, na, kartu su Martino Mažvydo biblioteka Dubajaus Expo parodoje mūsų mokslininkai daug prisidėjo prie idėjos, kaip suaktualinti Donelaitį, kaip Lietuvos Homerą. Verda labai aktyvus gyvenimas, kuris nieko nenusileidžia 20 amžiaus pradžios gyvenimui, kuris čia vyko. Instituto archyvuose saugomi literatūros kūriniai yra itin ypatingi. Mes saugome Kristijono Donelaičio rankraštį, tai yra, na, neįkainojama vertybė. Saugojame Simono Daukanto rankraščius. Jie buvo eksponuoti ir Valdovų rūmų parodoje, bet
tai yra, na, tai iš tikrųjų tokios vertybės, kurios yra labai trapios ir tikrai jas labai saugome ir dėl to stengiamės iš tikrųjų, kad kuo greičiau tai pasiektų per, na, tokį skaitmeninį formatą. O kokiu dar ypatingų eksponatų turite? Ką dar saugote tokio? Mūsų archyvuose, aišku, yra tokių, sakyčiau, labai subtilių eksponatų. Ir čia, na, turbūt nuo Lietuvių mokslo draugijos laikų, na, tokia yra tradicija surasti ir išsaugoti kažką tokio unikalaus. Tarkime, yra Adomo Mickevičiaus smėlio maišelis. Tai yra tiesiog, na, maišelis su smėliu iš Lietuvos, kurį jisai vežiojasi visą gyvenimą. Yra, na, toksai kraupokas eksponatas Jono Basanavičiaus nagų maišelis, kuris yra ne šiaip sau, nes buvo tarsi pagal senovės lietuvių tikėjimą, buvo tikima, kad po mirties reikės įkopti į stiklo kalną, o tam reikia, taip sakant, įnagių natūralių, kad galėtum pasiekti, na, senovės lietuvių rojų. Visą tai, ką pasakojate, aš tikiu, kad daugelis norėtų pamatyti. Tai ar žmogus paprastas iš gatvės tiesiog gali ateiti į jūsų biblioteką ir pasižiūrėti, pavyzdžiui, ką jūs ten turite? Na, iš tikrųjų, tai ateiti kiekvienas žmogus gali per Open House Vilnius dienas ir tada tikrai institutas yra atviras. Šiaip, aišku, į biblioteką mes kviečiame mokslininkus, kviečiame studentus, tai yra daugiau mokslinė biblioteka, ne viešoji. Bet pakliūti čia yra įmanoma, nors, aišku, kiekvieną dieną čia vyksta darbas ir mes stengiamės, kad tie žmonės, kurie dirba ne nuotoliniu būdu, kad jie galėtų tiesiog ramiai susikaupę dirbti. Atsisveikinu su jumis iš nuostabaus grožio Vileišių rūmų. Tikiu, kad ne vienas susidomėjote ir ne vienas norėsite čia apsilankyti, tad noriu priminti, jog čia yra institutas, ne muziejus, todėl jeigu norite ateiti ir pasižiūrėti, kaipgi viskas atrodo iš arčiau, nepamirškit užsiregistruoti į ekskursiją. O aš atsisveikinu su jumis iki kito šeštadienio. Iki! Statome jums muzikinę lovų kolekciją. Mėgaukitės harmoningų poilsių. Lonas. Komforto meistrai.